Sveiki, šį kartą siūlau pasimokyti tokį, kaip aš vadinu, banguotą, labai gražų arpedžio. Ką aš čia padariau? Aš aktyviai panaudojau nykštį. Šiuo atveju net 4 kartus. Jūs žinot, kad 4 ketvirtinių ritme arpedžio turi sudaryti 8 dalis. Šiuo atveju aš užgavau kartu. 1. Užgavau 3 stygą. Ir vėl nykščių 4. Ir 1. Gavosi 1, 2, 3, 4. Ne? 1, 2, 3, 4. Ir antra šio arpedžio dalis, kada pabaigiu vėl nuo, pradedu nuo nykščio. Trečia styga, kartu, ketvirta ir antra. Kaip girdite, vien tik tai pusė šio arpedžio grunt jau gali būti atskiras arpedžio, visai gražiai skamba. Arba. O jeigu sujungiame šitas abi dalis, gaunasi. Taigi, šiek tiek laiko reikia skirti, jeigu norite išmokti šitą arpedžio, bet tikrai nesigailėsite, labai gerai palavinsite dešinės rankos pirštus ir tai bus gražu. O muzikui manau, kad ir svarbiausia, kad būtų gražu. Taigi, sėkmės ir jeigu norite išmokti groti gitarą ar patobulinti savo jau turimas žinias, nuoroda apačioje.